rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, draugai, pradedam savo dieną, varame į darbą, susivalėm ką tik savo mašiną, sustvarkėm viską. 15 minučių reikia būti pas darbdavį vadinamai. Todėl, draugai, pradėkime savo dieną, dirbkime tos visus darbus, daug laukiančių kelionių, važiuosime po visą Lietuvą, vos ne. Ne po visą Lietuvą, bet kokių 300 km spindulių turėtume tikrai pavažinėti. Tai va, draugai, būnam laimingi, šypsomės daug, niekur neskubam, ramiai būnam ir... Atliuojam šios dienos epizodą. Vairuojam Dodge, Nitro, tai yra bloga mašina, dabar norim į Litagrą, dabar nuėjo dar kažko nusipirkti parduotuvę ir varysime kažkur tai dirbti už kokių 50-60 km, na čia manyčiau mažiausiai, tai va. O mes dabar esame čia šone Kauno, jei kažkas nežinote, viskas kaip ir gerai, kelias, aišku, toks visai neblogas, bet kadangi 4 varami, tai gerai eina, gerai, tam, ta, vienas. Vienas dalykas, kuris yra gal blogas, kad valgyt nori. Tai va, atvažiavom, iš tikrųjų netoli Alytaus, dabar esame iš kokių 10 km nuo Alytaus, tai va, dirbam, dabar aišku, ką tik atvažiavom, mes nesame kažkokie tie, kad va, dirbtume su Malcolm ar kažkas tokio, ne, mes ten džiavyklas remontuosim ar kažkas panašaus, lipsim ten viršun, žiūrėsim, kokias yra problemas, taisysim klaidas, brokus ir taip toliau, todėl darysime dabar. Tai. Ajajajaj, kaip blogai padarėjau, tokia ta gamykla, žinote. Pusė 4 jau, pabaigėm visus darbus, dabar važiuosime dar į sodybą, ten pašersime kiek spėjų šunis ir tada važiuosime jau namo, tai va, draugai. Tai dar neblogai, pusė 4 baigėm darbus, tai iš kol grįšime, pasdarys kokią 6, manyčiau, bet nieko, darbas yra darbas, ne? Tai va, koja žiauriai skauda, tavasme, prieš tas vietas dėl to, kad jis laiką reikėjo būti taip atsitūpus ir panašiai, jis laiką vaikščiai atsitūpus ir taip toliau, todėl buvo ką veikti ties tuo šiaip. Grįžome ne 6 namo, grįžome pusė 9 namo. Nu, tai fargaunasi tais darbais, žinoma, dabar yra jau pusė 10, dėl to, kad sumontavome epizodį, kiek turėjome ir pasirodo turime tik 2 minutės ir 50 sekundžių, o tai nėra gerai, kai turėjome visą ilgą dieną ir taip tai viskas persitikė taip. Esminis dalykas, sužinojate, ką kameras visą laiką veikia, tada tai paėmiau, grinai, pabėgom tos visus darbus, nuvarėme į tą sodybą, ten biškuką pakimarinam, pabuvom, grinai, gal kokią valandą mažiausiai, dėl to, kad ten jie pavalgė, taip toliau, tada opa, grįžome į Ukmergę, Ukmergėj dar parduotuvėj tenai pasėdėjom, kiek laiko net nežinau, ir po to, opa, mes esame namie. Tai va. Kažkaip taip viskas taigi prabėgo, tašme laiką žiūri greitėjo, bet veikla nebuvo tokia wow ar kažkas panašaus. Taip, padarėme darbus, susidirbom biškiuką pinigų ir žinoma gavom patirties, bet daugiau kaip ir nelabai kažkas gerai ties šitais dalykais, a tai nėra gerai. Tai va, draugai, šiaip vienas dalykas, kurį senai darėme, tai reklamos, todėl šiandien padarysime tai ir aplamai kažkokią tą temą sugalvosime, tiesiog kalbėsime su jumis ir nuo dabar... Galite nebežiūrėti, jei neįdomu, tiesiog ką Aivaras kalba šiame kambaryje, iš tas 4-5 minutės, tai va. Tai buvo tos reklamos visų žmonių, kurie prašėte, prašome jums, mane gaila buvo tai padaryti, norėjote visus pareklamavome, pertikėme ramu dabar, tai va. O kalbant apie kitos dalykus, tai yra jūsų komentarus, kurių prašiau, kad užduotumėt, jų nebuvo, tik tai buvo koks tavo pica, tai va mano pica geras. Kaip džinsai vadinasi, žinokit... Tikslus pavadinimas, koks tai parodysim. Čia vienas užrašas, čia kažkas sako kažkas. Čia va kaina, o kitai pusė nieko daugiau nėra, tai va, nežinau. Čia va kažką logotipoje taip. Šitas dar gal kažkas sakys jums, jei jums taip labai įdomu. Valia, nu va, viskas. Atsakiau klausimus, kurie šiandien buvo, mes prašiau daugiau. Tada buvo biškiuko heito, bet žinoma, ar palaikymo buvo, ar tokių visokių dalykų. Mes prašiau, kad užduotumėt klausimą, ar kokių temų pateiktumėt, bet tokių dalykų nepadarėte, dėl biškiuk sunkiau bus, bet ką čia įbūrų nuveikus, ką čia įbūrų pakalbėjus ir padarius. Kažko tai nugaryti negerai jaučiu jau antrą dieną, man tai nepatinka. Ajajaj. O šiaip, jei atvirai, taip pat matote, kad Aivaras tempė savo epizodą ir grinai belė kaip tempė. Taip yra dėl to, kad tiesiog nenoriu jūs taip staigiai palikti, va kad buf, 4 minutės ir epizodas baigtas. Nes aš žinau kaip yra, ta prasme, kai kuriems manėms mano epizodai padeda, o tai yra žiaurimas tabur, man yra labai gera girdėti tokius žodžius, todėl kartais stengiamės biški palginti tas epizodas, kažkaip daugiau pakalbėti, biškiu, daugiau perti tos šilmos, tos geros energijos jums ar kažkas panašaus, kad
Žiūrėk, geriau jaustumėtės jūs panašiai, todėl manyčiau, kas yra gerai ties tais dalykais. Aš šiaip, tai manyčiau, bus kimaras, jau nebedirbsime tiek, kiek šiandien dirbame, ta prasme, iš vis rytoj jų nedirbsime. Ir net nežinau, ką veiksime, bet bus taip, kad rami bus diena, bent jau turėtų būti rami. O šiaip, šiandien viskas, draugai, kokio ilgumo gavosi tokio. Iš tikrųjų, yra 600 vaizdo įrašų keltų, tai tikrai galite pažiūrėti kažkokį tai kitą vaizdo įrašą, pavyzdžiui, šis labai nepatiko ar kažkas panašaus. Tiesiog, draugai, atleiskite, bet taip gavosi. O taip, ilgiau netrukus iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Sveikintas mano draugai su kanalu ir panašiai, biškai pinas žodžiai, bet ką norėjau pasakyti, tai kad prenumeruokite, dalinkitės mano kanalu su savo draugais, mylėkite savimi, mylėkite kitus, skleiskite šilumą, siekite svajonių, niekada nepasiduokite ir šiandien viskas. Kas man darosi, nežinau, šiandien turėtume to vėl pasitaisyti ir vėl viskas bus gerai, įsivažiuosime vėl. Labai atsiprašau dėl to.